Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias taro kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų taro kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams balandžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų balandžio mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė jaučiams apie jų balandžio mėnesį. Jautukai, balandis pas jūs bus svarbių pasirinkimų mėnuo ir kažkokios tai situacijos gyvenimo etapai gali eiti į pabaigą. Ir toks jausmas, kad greitai atsivers duris į kažkokius tai naujus gyvenimo etapus. Bet kad pasirinktumėt teisingai tam tikrus sprendimus, greičiausiai reikės pasikapstyti savo viduje, kad vėliau nesigailėtumėt. Tai pradėkime nuo pirmosios savaitės. Pas jūs iškrenta labai graži korta lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas rodo fundamento kūrimą, dažniausiai su antraja puse. Taipogi gali rodyti visas šeimos šventes bei reikalus susijusius su būstu. Šeimos šventės tai yra kažkieno gimtadieniai, jubiliejai, vestuvės, krikštynos, vardadieniai, giminių susitikimai, būsto reikalai, persikraustimas, kažkokio tai būsto įsigijimas, kažkokio tai būsto pardavimas, būsto atnaujinimo darbai, bandymas sukurti jaukumą savo būste, apskritai gali būti net didesnis laiko praleidimas namuose pirmąją savaitę. Na, arba kad jeigu esate poroje, tai pavyzdžiui tiek vyras, tiek moteris įdeda pastangų, kad kurtų kartu kažkokį tai bendrą stabilumą. Kažkam tai bendras stabilumas asocijuojasi pavyzdžiui su persikraustimu gyventi kartu, kažkam tai gali asocijuoti su pavyzdžiui kažkokio tai bendro šeimos automobilio įsigijimu, kažkam tai gali asocijuoti su kažkokia tais viena banko sąskaita, taip, kadangi mes matome būtent ant stogo berniuką ir mergaitę ir jie susikabinę rankomis, tai būtent yra tas kažkokio tai pamato kūrimas kartu poroje. Ir šalia jums iškrenta monetų karalius. Tai monetų karalius galite būti jūs, jeigu esate vyrukas, kadangi monetų karaliai reprezentuoja būtent jaučius, mergeles arba ožiaragius. Jeigu esate moteris, šalia savęs galite turėti būtent tokio zodiako ženklo vyruką. Jisai kažkaip bus susijęs būtent su tematika pirmosios savaitės, galbūt tai ir yra ta jūsų antroji pusė, galbūt tai bus jūsų darbdavys, galbūt tai bus jūsų tėtis, brolis, na kažkas kažkaip tai įsivėlęs būtent į tuos reikalus. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas mėnulis, o mėnulis rodo kažkokias tai baimės, abejonės, nerimą. Gali būti, pavyzdžiui, kad iš išorės viskas kaip ir yra stabilu ir ramu, taip, galbūt santykiai būtent su šiuo vyruku, taip, iš išorės atrodo taip, kad jūs bandote kartu kurti kažkokį fundamentą,
bet pirmąją savaitę vat jūsų vidų aplanko kažkokios tai abejonės, nerimas, baimės, ar aš tikrai einu tinkamu keliu, ar aš tikrai turėčiau ir toliau pasilikti su šiuo žmogumi. Galbūt jūs bijote, pavyzdžiui, visus savo finansus dėti kartu į bendrą pintinę kartu su šiuo žmogumi, taip. Galbūt jūs neturite 100% pasitikėjimo šiuo monetų karaliumi, jūs nežinote, ar mes būsime iki gyvenimo galo kartu, ar aš tikrai galiu juo pasitikėti, ar aš nedarau klaidos. O galbūt atėjo laikas kartu su partneriu žengti kažkur tais į priekį, bet būtent tie žingsniai jūs gąsdina, jūs galbūt bijote prisimti tą didžiulę atsakomybę. Na, toks jausmas, kad pirmosios savaitės kažkokie tais įvykiai, situacijos gali pabudinti jūsų viduje kažkokias tai baimės, abejonės, nerimą, jūs nematote situacijos aiškiai, būtent todėl, kad mėnulis reprezentuoja naktį, tai kaip visada sakoma, rytas už vakarą protingesnis, taip naktį mes nieko nematome aiškiai. Ir netgi jeigu jums ir norėsi susižinoti kažkokią tai informaciją, kažką išsispręsti, gali būti sunku, nes būtent mėnulis rodo, kad pirmąją savaitę greičiausiai nieko nepavyks išspręsti, nes situacijos jūs aiškiai nematysite. Galbūt iš išorės viskas gali atrodyti gerai, bet jūsų intuicija pirmąją savaitę gali pradėti kuždėti, kad kažkas ne taip, kažkokie tais ženklai, kažką tais reikia atkreipti dėmesį. Jeigu jokių abejonių ir baimių neišleis pirmąją savaitę, tai mėnulis taipogi yra motinystės korta. Tai būtent visos šios 3 kortos kartu gali rodyti būtent šeimos pagausėjimą, žinią apie nėštumą. Taip, būtent tai ir bus tas laiptelis aukštyn jūsų santykiuose su šitu, pavyzdžiui, monetų karaliumi. Taip. Ir jisai, pavyzdžiui, sužinojęs šią žinią, iškart gali 100% susifokusuoti į pinigus, į pajamas, į pelną, būtent, kad tikrai 100% pilnai galėtų puikiai pasiruošti vaikelio atėjimui į šį pasaulį, taip būtent iš finansinės perspektyvos. Jeigu planuojate pirkti būstą pirmąją savaitę, nepirkite, palūkėkite iki gegužės mėnesio, nes vėlgi kortos rodo, kad situacijos nematysite aiškiai ir tam įtakos gali turėti retrogradinė Venera ir retrogradinis Merkurijus. Antrąją savaitę pas jūs iškrenta monetų ketvertas. Čia turėjome lazdų ketvertą, čia turime monetų ketvertą. Ketvertai pas mus rodo būtent tą stabilumą ir fundamentą. Tai jeigu mes čia turėjome kažkokius tai bendro būsto reikalus, tai čia jau mes turime finansinį stabilumą, finansinį fundamentą. Tai viskas, kas susiję su mūsų santaupomis, su mūsų investicijomis, kažkuo tai stabiliu, būtent iš finansinės pusės, taip iš finansinės perspektyvos, ką mes turime ir ko mes labai stipriai laikomės. Tai taipogi gali būti ir kažkokie tam tikri mūsų įsitikinimai, kurių mes ilgą laiką nepakeitėme, kuriais mes ilgą laiką tikėjome. Bet prie to paties jums iškrenta didysis arkanas mirtis, o mirtis pas mus rodo transformacijas ir atgimimą, kad kažkas eina į pabaigą ir tuoj ateis visiškai naujas etapas. Mirtis rodo būtent dažniausiai tas išorinės aplinkybės, kurios transformuoja mūsų gyvenimą. Taip, pavyzdžiui, mes nusiperkame naują būstą, mes išsinuomojame naują būstą, automatiškai gaunasi pasikeičia mūsų kelionė, pavyzdžiui, viešuoju transportu į darbą, pasikeičia mūsų ryto rutina, galbūt mes esame dabar arčiau savo darbo vietos, galbūt toliau, taip. Kažkokie tokie įvykiai, kurie neatsitinka pas mus dažnai, taip, ir kurie keičia mūsų rutiną. Tai kažkam tai gali šita transformacija būti susijusi su jūsų santaupom, su investicijom, su jūsų piniginė padėtimi, o kažkam ta transformacija bus susijusi būtent su jūsų įsitikinimais, taip. Galbūt tai bus perkeltinė prasme tie finansai, kažkam tai gali būti būtent vertybių stagnacija, taip ilgą laiką jūs turėjote kažkokias tai vertybės, įsitikinimus, kurių jūs paisėte, bet ateis būtent balandžio mėnuo, antroji savaitė, kai jūs suprasite, kad
Tai buvo klaidingi įsitikinimai, galbūt tam tikri žmonės, tam tikros situacijos jūsų būtent tą suvokimą apie tam tikrus dalykus gali visiškai transformuoti. Na ir tokiu būdu jūsų sąmoningumas gali dar labiau išaugti. Bet kaip ir sakiau, kažkam tai bus būtent pokyčiai kažkokiuose tai finansiniuose reikaluose, taip. Ir vidury jums dar iškrenta taurių tūzas. Taurių tūzas yra labai pozityvi korta, kuri rodo, kad džiaugsmas, jausmai gali trykšti per kraštus, kai būtent iš šitos taurės jau net per kraštus pilasi tas vanduo. Tai vėlgi, kad ir kas ten eitų į pabaigą, ar kokia tais pradžia jūsų lauktų, bet jūs būsite labai patenkinti būtent, kad galbūt pasikeitė jūsų įsitikinimai, kad galbūt pasikeitė jūsų finansinės galimybės. Tas taurių tūzas gali rodyti jūsų labai džiugias, malones emocijas būtent dėl tų pokyčių, arba taurių tūzas gali rodyti būtent žinia, kuri ateis ir ji bus jums labai džiugi ir vėlgi susijusi su jūsų tomis transformacijomis. Transformacija gali būti net ir pavyzdžiui jūsų išvaizdos ir jūs nepabijosite dėl tų išvaizdos transformacijų dalį savo santaupų investuoti būtent į savo tą išvaizdą, taip, ir būsite vėlgi labai patenkinti savo sprendimu. Gali tai liesti asmeninius santykius ir finansinius reikalus, vėlgi tiek pagal šias dviejas kortas tai gali būti asmeniniai santykiai ir finansiniai reikalai, tiek pagal šias dviejas kortas gali būti asmeniniai santykiai ir finansiniai reikalai. Tik čia pas jūs dar buvo tokia baimė, neaiškumas, o čia jau ateina tas faktas, kad jau tuoj mes turėsime tą pabaigą ir ateis pas mus nauja kažkokia tais pradžia. Pavyzdžiui, pirmąją savaitę gali būti, kad jūs dar bijote net apie tai pagalvoti, bet su laiku jūs prisipratinate tą mintį, tą idėją ir antrąją savaitę jau pas jūs, sakykime, ta nuotaika keičiasi. Taipogi mes matome, kaip stipriai šitas vyrukas laiko tas savo santaupas. Tai gali būti tokia situacija, kad kažką jūs savo gyvenime labai stipriai laikote, bet būtent antroji savaitė tie įvykiai parodys jums, kad atėjo laikas paleisti senus įsitikinimus, paleisti visko, ko laikėtės iki šiol ir praverti duris kažkokiam tai naujam vėjui atkeliaujančiam į jūsų gyvenimą. Trečioji savaitė nepalieka jūsų tos pabaigos, kadangi jums iškrenta didysis arkanas pasaulis, kuris rodo tam tikro periodo ciklo pabaigą. Būtent pasaulio karta pas mus rodo, reprezentuoja 4 metų laikus, kad ateina vasara, baigėsi vasara, ateina ruduo, baigėsi ruduo, ateina žiema, po to prasideda pavasaris. Tai yra normalu, cikliškumai mūsų gyvenime yra normalus dalykas, nereikia jų bijoti. Ir tiesiog turime susitaikyti, kad kažkas eina į pabaigą, o kažkas ateina naujo į mūsų gyvenimą. Tai pasaulio karta visada kviečia mus padaryti tokią refleksiją, kaip mums sekėsi tame etape, ką kartočiau, ko niekada nekartočiau, kokias pamokas aš išmokau. Ir taipogi labai kviečia atšvęsti tą pasiekimo momentą, išlydėti tą gyvenimo etapą, pasitikti naują taip su džiaugsmu, su pasitenkinimu ir pasididžiavimu savimi. Tai trečią savaitę vėlgi pas jūs tas kažkoksai tai artėjanti pabaiga, kažkoksai tai periodas gali pas jūs pasibaigti, bet prie to paties pasaulio karta rodo ir viską, kas susiję su pasauliu. Tai yra kitos kultūros, kitos šalis, kelionės į kitas šalis, santykiai su žmonėmis iš užsienio, tiek asmeniniai, tiek darbiniai santykiai, tiek verslo partneriai iš užsienio, tiek bendravimas per nuotolį su žmonėmis, kurie yra užsienyje. Ir taipogi trečiąjį savaitę jums iškrenta monetų dešimtis. Monetų dešimtis yra šeimos korta ir labai aukštų finansų korta. Vėlgi, pinigai, finansai, turtai, kurie yra šeimoje. Taip, jau net trečią savaitę iš eilės pas jūs panašios kortos krenta. Taip, kaip ir sakiau, santykiai finansai, šeimos santykiai ir šeimos finansiniai santykiai. Taip, vėlgi iškrenta tas pinigų ir santykių reikalas. Tai ką šita korta gali rodyti?
Pavyzdžiui, kažkoksai tai etapas ateina į pabaigą, galbūt išeinate iš kažkokio darbo ir jums turi sumokėti viską, ką jums privaloma gauti, taip? Kažkokius tai atostoginius, kažkokius tai bonusus, paskutinius atlyginimus. Na ir tokiu būdu gaunasi, kad jūs gaunate ypatingai didelę pinigų sumą trečiąją savaitę. Taipogi tai gali būti kažkokie tais šeimos turto pasidalinimai, bendri šeimos pirkiniai, o galbūt kažkoksai tai ypatingas etapas baigėsi jūsų šeimoje trečiąją savaitę, taip? Galbūt paskutinis vaikas išeina iš namų, taip, išsikrausto, na ir baigėsi tas etapas, kai tėvai gyveno su vaikais. Ir, pavyzdžiui, nuo šiol jūs jau nebebūsite atsakingi už vaiko finansus, už vaiko piniginę padėtį. Arba tiesiog bendravimas su savo šeima per nuotolį, taip, arba kelionės susimatyti su savo šeima, bet viduryje jums iškrenta kardų penketas, o kardų penketas yra nesutarimų korta, konfliktų, nuomonės išsiskyrimų, ginčų, bandymo bet kokią kainą pasiekti savo laimėjimą, savo tiesą. Tai vat trečiąją savaitę jums labai svarbu suvokti, kad kiekvienas jūsų veiksmas turi atoveiksmį. Kokiu būdu jūs siekiate savo piniginių tikslų, jūs turite išlaikyti aukštą moralę, aukštas vertybės visose dalykuose, ypatingai kas susijęs su pinigų uždirbimu, su asmeniniais santykiais, nes kitu atveju, jeigu jūsų moralė bus labai žema, anksčiau ar vėliau viską, ką jūs gauti, jums reikės atiduoti, taip, nes tai nebuvo uždirbta sąžiningai, nes galbūt buvo pasinaudota kažkieno patiklumu, galbūt buvo pasinaudota kažkieno geranoriškumu. Tai trečiąją savaitę turėkite omenyje, kad kiekvienas jūsų veiksmas turi atoveiksmį. Išlaikykite aukštą moralę. Na ir tiesiog gali būti elementariausiai, kad trečiąją savaitę jūs keliaujate pas savo šeimyną, taip, sutikti švenčių, atšvęsti Velykas ir seniai jau, pavyzdžiui, nebuvote visi vienoje vietoje, atsiranda trintis, kažkas kažką ne taip padarė, kažkas kažką ne taip pasakė, kažkas įlindo ne į savo reikalus, kažką pakomentavo ir jau žmonės susipykę, taip. Tai pasistengkite trečiąją savaitę susitvardyti, nesipykti. Būtent tas periodiškumas, ta pasaulio korta gali parodyti, kad praėjo metai ir vėl jūs susitikote visa šeima atšvęsti jums svarbių švenčių. Taip? Ir vėlgi, kaip visada, susitikę visi kartu bendrai, turite tos pačius pykčius, argumentus, kuriuos turite visada. Bet kokiu atveju monetų dešimtis rodo arba puikius finansus trečiąją savaitę, galbūt pinigų gausite iš giminių, taip, arba tai rodo nuostabų laiką su šeima. Net jeigu ir bus pykčiai, bet vis tiek tie pliusai bus didesni negu ta negatyvioji susitikimo pusė. Ir apskritai jautukai mėnesis jums bus svarbus, nes tiek pirmąją, tiek antrąją, tiek trečiąją savaitę jums iškrito po vieną didįjį arkaną. Taip, didieji arkanai rodo jau svarbesnius įvykius jūsų gyvenime, tiek mėnulis, tiek mirtis, tiek pasaulis. O paskutinėje ketvirtąją savaitę jums iškrito visos 3 kortos didieji arkanai. Tai yra atsiskyrėlis, žvaigždė ir šventikas. Tai vat, kaip matote, visos 3 kortos, tai ypatingai paskutinioji savaitė jums bus labai labai svarbi ir toks jausmas, būtent kas vyks paskutinėje savaitę, to išvengti jūs negalėjote. Turėjo tam tikros situacijos, įvykiai, žmonės privesti jūs prie tos ar vidinės būsenos, ar tam tikrų sprendimų, kadangi didieji arkanai pas mus visada rodo tuos neišvengiamus įvykius. Tai kokios kortos jums iškrito paskutiniai savaitei? Jums iškrito atsiskyrėlis, kuris rodo, kad jums labai svarbu atsiskirti nuo visų, izoliuoti save ir išsigryninti savo tikslus, savo vertybės. Atsiskyrėlis dažniausiai yra vaizduojamas vyras su gaubtuvu, rankoje laikantis žibintą. Ir kai jisai atsiskiria, jisai supranta savo vertybės, savo gyvenimo tikslus ir tas žibintas jam pradeda šviesti kelią į priekį, kur jisai iš tiesų turi eiti, taip, kad pasirinkti teisingą kelią, kad nesuklysti,
kad nesigailėti savo sprendimo, visų pirma, jisai turi būtent išsiaiškinti, kur link tas jo žibintas turi šviesti. Šventikas pas mus yra būtent šioje kaladėje, net jisai pavadintas ne šventiku, o mokytoju. Dažniausiai šitas šventikas yra dvasinis lyderis arba labai išmintingas vyrukas, dažniausiai tai gali būti netgi mūsų tėčiai, seneliai, vyresni broliai ar apskritai net galbūt mum realiai nepažįstami žmonės, kurių mes, pavyzdžiui, klausomės internetu, taip, kažkokie tais labai sąmoningi žmonės, kurių vertybės yra mums priimtinos, kurių žodžiai mums atrodo, yra tiesa, mums kažkaip tais rezonuoja jų gyvenimo būdas, taip. Tai vat ką mums rodo šios dvi kortos - atsiskyrėlis ir mokytojas. Visų pirma, tai mokytojas gali sakyti, kad labai svarbu įsiklausyti į išmintingų žmonių patarimus, ką jie mums bando pasakyti, kokios yra jų gyvenimo pamokos, rezultatai, taip. Bet prie to paties jums labai svarbu atsiskirti ir paklausyti savo vidaus. Turi būti balansas, taip. Nereikėtų vien tik pasikliauti savimi, nes yra žmonių, kurie turi didesnį sąmoningumą ir patirtį gyvenime, bet ir nereikėtų pasikliauti vien tik tais mokytojais. Taip, jūs turite įsiklausyti, bet šalia pridėti ir būtent tuos savo troškimus, kad gautumėt tą tokį nulipdytą burbuliuką, taip, kuris jums padėtų būtent pasirinkti teisingus sprendimus. Ir per vidurį jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė, o žvaigždė būtent rodo viltį, tikėjimą geresnė ateitimi, stiprų svajojimą, bandymą pritraukti tas savo svajones ir padaryti jas realybę. Tai kad gautumėt ateityje tai, ko trokštate, taip, kad jūsų svajonės pavirstų realybę, paskutinėje savaitę labai svarbu įsiklausyti, ką jums sako kiti žmonės, būtent tie jūsų autoritetai, ir šalia to dar atsiskirti ir pamastyti, o ko jūs vis dėlto norite iš savo gyvenimo. Kad nebeturėtumėt jūs abejonių pagal mėnulio kortą, kurias turėjote pirmąją savaitę. Jeigu jūs tikrai žinote savo vertybės, žinote, kur link jūs einate, žinote, kokio rezultato jūs norite, tai pas jūs čia mėnulio nebūtų, taip. Jūs net nebijotumėt, nes jūs žinotumėt, kad jūs įsirinkote pagal savo vertybės ir pagal savo didžiausius gyvenimo troškimus, taip. Bet jeigu iškrenta mėnulis, reiškia, kažkas yra neaiškaus, kažko jūs bijote ir jums neaišku, kur link jūs nueisite, taip. Tai jums labai svarbu, kad įsižiebtų tas jūsų, kaip minėjau, žibintas, kuris nušviestų jums kelią, kur link jūs turite eiti, taip. Ypatingai jeigu čia pas jūs atkeliauja kažkokios tai transformacijos, kažkokie tais etapų pasibaigimai, naujos pradžios, tai reiškia, naujas etapas, nauja jūs, taip. Reiškia, jūs turite paruošti savo mąstymą ir suprasti, ko dabar jūs norite iš to naujo gyvenimo etapo. Galbūt jūs antrąją savaitę paleisite kažkokius tai savo senus įsitikinimus, bet jumsgi reikia kažkokių tada naujų įsitikinimų, taip, kokie bus jūsų nauji įsitikinimai. Tai visas tas dvasinis kelias pas jūs gali nukeliauti į tą 4 savaitę, kad čia jums reikės įdėti didžiausią kiekį pastangų, suprasti save ir ko jūs norite. Vis dėlto visos 3 kortos ne tik yra išmintingos, bet taipogi yra ir labai dvasiškos, religingos, tikinčios, kad šiame gyvenime yra kažkas daugiau, apart tų materialių vertybių, taip, kad kažkas yra aukščiau ir ne šiaip savo viskas vyksta mūsų gyvenime, tai kas vyksta, taip. Net gali būti, kad jūs turėsite kažkokius tai mokslus, seminarus paskutinėje savaitę, keliausite būtent paklausyti kažkokių tais išmintingų žmonių, galbūt netgi keliausite į bažnyčią, į mišias ir ten jums ateis kažkoksai tai nušvitimas, nes šventikas rodo apskritai visas tradicinės institucijas, kurios su mumis yra nuo seniausių laikų, kaip bažnyčia, mokyklėlės, kažkokios universitetai. Ir apskritai viską, kas susijęs su dvasingumu, religijomis, krikštynos, pirmoji komunija, vestuvės. Galbūt jūs norėsite atsiskirti nuo visų, pailsėti ir susivokti
kas vyksta jūsų viduje ir jūs nuspręsite, kad keliavimas į bažnyčią, į mišias yra pats geriausias variantas jums būtent tai 4 savaitei. Žvaigždė taipogi gali rodyti ir žmonės, kurie yra populiarūs, jūs galite sutikti kažkokią tai žvaigždę, kurią jūs pažįstate, kurią jūs matėte dažnai, pavyzdžiui, per televizorių, internete kažkur tais, taip. Bet apskritai pagal šias 3 kortas kartu, tai jos kaip ir nori jums parodyti, kad jums reikia paskutinėje savaitę būtent prie kažkieno kito išminties pridėti savo lūkesčius, norus ateičiai ir tokiu būdu priimti patį geriausią rezultatą, taip, patį geriausią sprendimą. Na ir mėnesio patarimų jums iškrito labai graži korta. Taurių dvejetas, vėlgi 2 žmonių sąjunga. Mes matome bažnyčią tolumoje, mes matome, kad žmonės švenčia savo vestuves. Labai panaši pora, kurią mes matėme Lazdų ketverte. Tai koks mėnesio patarimas? Labai svarbu balandžio mėnesį išlaikyti stiprius ryšius su kitais žmonėmis ir nesipykti, taip, tie ryšiai turi būti patikimi. Ir taipogi taurių dvejetas, kadangi tai yra vis dėlto dvejetas, tai gali rodyti balansą tarp 2 sričių, balansą tarp kažkokių tai 2 dalykų. Tai gali būti balansas tarp materialių dalykų ir dvasinių. Tai gali būti balansas tarp poilsio ir darbo. Tai gali būti balansas tarp buvimo apsuptyje žmonių ir atsiskyrimo ir būtent pabuvimo vienumoje. Net ir atsiskyrėlio viena iš reikšmių yra būtent kvietimas rasti tą balansą tarp buvimo visuomenėje ir buvimo vienumoje, kai ateina laikas pasikrauti savo bateriją ir pasiruošti naujai savaitei, naujai darbo dienai, kokybiškam bendravimui su artimais žmonėmis. Bet visa tai yra įmanoma tik tuomet, kada žmogus atsiskiria ir pilnai pailsi ir pasikrauna savo bateriją. Tai tie stiprūs santykiai yra svarbus ir 1 savaitę, kad pavyktų sukurti stiprų fundamentą ir neliktų jokių abejonių, kad viskas išsisklaidytų, taip. Ir 3 savaitę, kad nekiltų jokių konfliktų su jūsų šeimos nariais ar kitais mylimais žmonėmis. Ir paskutinėje savaitę surasti balansą, taip, tarp kitų žmonių žodžių ir savo troškimų, kaip jau minėjau, tarp buvimo visuomenėje ir atsiskyrimo nuo visų žmonių. Na ir taipogi tas balansas tarp savo tų turtų ir būtent kažkokių tais emocinių, jausminių dalykų, taip. Na ir jūsų mėnulio žinutė balandžio mėnesiui, kuo labiau pasitikė savo sprendimais, tuo mažiau svarbu, kad jie patiktų kitiems. Tai būtent balandžio mėnesį jums labai svarbu suprasti, kuria linkme šviečia jūsų žibintas, taip. Ir greičiausiai tą svarbų pasirinkimą jūs atliksite būtent 4 savaitę arba po truputį visas mėnuo jūs transformuos ir prives prie to rezultato, kad galiausiai jums ar taip reikės pasirinkti. Bet tame pasirinkime, tame naujame etape jums reikės artimųjų pagalbos, jų įžvalgų, taip kad labai svarbu dar ir išlaikyti stiprų ryšį tiek darbiniuose santykiuose, tiek asmeniniuose santykiuose. Tai tuomet jūs išspausite iš balandžio mėnesio viską, ką įmanoma ir turėsite patį pozityviausią rezultatą. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos, motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.